Mezoterapija, kas jinai yra ir kada ją reikėtų atlikti. Mezoterapijos laikas dabar yra pats geriausias, tai yra nuo rugsėjo spalio pradžios iki gegužės galo, birželio pabaigos. Megami studija atlieka mikroadatinę mezoterapiją. Tai nėra mezoterapija, kaip daugelis įsivaizduoja, prie kurios yra priprantama, tai botoksas, hialuronas ir kurį reikia nuolat ir dažnai. Ne, tai yra mezoterapija, kurią jūs pasirenkate tam tikrom odos problemoms spręsti. Ir prie jų nėra priprantama, bet cikliškumas ir seansai yra reikalingi ir jų turi būti laikomasi. Mikroadatinė mezoterapija yra atliekama tokiu mezopenu, turbūt jau daugelis matėte, jau žinote, į kurį įsistato, galėsiu parodyti, adatėlės. Smulkios, jos ir nesimato, ir visas mezopenas atrodo taip. Šitaip galiu netgi parodyti arčiau šiek tiek, taip. Šiek tiek adatėlės įtraukiau paviršių, kad matytumėt, kaip atrodo. Tai yra visiškai neskausminga procedūra, labai rami procedūra, kai kas netgi vadina mikroadatėlių masažu, per kurią galima net ir užmigti. Gylis yra parenkamas pagal poreikį, problemai spręsti, pagal jūsų jautrumo lygį. Ir tai tikrai yra trumpa, neskausminga procedūra, bet labai reikalinga jūsų odai ir jūsų odos problemams spręsti. Kokteilius parenkame taip pat pagal jūsų odos būklę. Pavyzdžiui, viena iš kompanijų, su kuria dirbame, tai yra Zena kompanija, Pietų Korėjos kompanija. Ir taip atrodo kokteiliai, tokie buteliukai, kuriuos užlašiname jums ant odos ir mezopenu švelniai įvedame į odinius odos sluoksnius. Žinoma, yra ir kitų kokteilių. Daugiausia problemų, kurias sprendžiame mikroadatinės mezoterapijos būdu, tai yra aknės, randų mažinimui, gydymui, taip pat pigmentacijos gydymui. Tai yra pati populiariausia procedūra ir reikalingiausia ir tikrai duodanti gražiausius rezultatus pigmentacijos gydymui ir labai reikalinga, ypatingai po vasaros. Taip pat, žinoma, hialurono rūgšties mikroadatinė mezoterapija atliekama visam veido plote, duoda labai gražius drėkinimo, odos švytėjimo, stangrumo pojūčius ir rezultatus. Bei atliekame su Zena kompanija ir botokso procedūras, bet tai nėra į kiekvieną raukšlelę atskirai, tai taip pat yra atliekama mikroadatinė mezoterapija. Ir botokso kokteilis yra paskirstomas per visą veido plotą ir įvedama mezopenu. Rezultatus galite pastebėti jau po 2-3 procedūros, reikalingas seansas yra 6 procedūros ir pusę metų arba metai yra pertrauka pagal jūsų poreikį ir būklę.